Rytą, ai, blin, atsikėliau laiku, vaikas vėl ten biškį neramiai mėgoja, bet pastebėjau tokį gerą, įdomų variantą, kad kai tu išgeri melatonino tabletę, jau esu minėjęs, tu ne tik gerai išsimiegi, bet tu ir pabundi daug geriau. Ta prasme, man reikėjo keltis 5 ryto ir aš atsikėliau kaip niekur nieko. Ta prasme, nu, iš tikro atsikėliau kaip niekur nieko. Visiškai gerai jaučiuosi. Gal patinės biški, bet gerai jaučiuosi. Atvežiau, vat, mamą išleidau, pasidarys mėginuką, tada parvežu mamą, biški padirbu, pasiėmu vaiką, su vaiku pirmą kartą į darželį. Tai nežinau, kiek šiandien bus vaikas darželį, valna, gal pusantros, nu, žodžiu, kažkas tokio. Tai per tą laiką nuvažiuosiu pas sistrą, nes sistra irgi visai šalia darželio gyvena, tai pas ją padirbėsiu iš jos namų. Nu, po to grįšiu, paimsiu vaiką ir namo jau iš namų dirbti. Dėl rytojaus, nežinau, bandysiu gal su sistra pašnekėti, gal jinai nuveš mamą, nes jai čia iki Santariškių visai, nu, tavo žinai, daug arčiau negu man, 2 gubai, jeigu ne 3 gubai. Tai galbūt tada mamą paliksim pas sistrą šią naktį, kad liktų nakvoti ir tada rytoj sistra nuveš. Tai būtų gerai iš tikrųjų, nes blema, man per visus kamščius tokį kelią važiuoti, o sistrį tai čia vapšė šalia. Jo, ir dar vienas dalykas šiandien, tai kiekvienais metais vyksta No Shaving November. Toks kaip akcija vyrų, kai visą lapkritį vyrai nesiskuta barzdos. Tai aš nusiskutau 31, nežinau, kur čia buvo. Nu, dabar visiems, prieš lapkritį, spalio paskutinę dieną nusiskutau. Man atrodo, dabar galvoju, ar lapkričio pirmą, dabar nežinau, kur, nu, žodžiu, pačioj pradžioj nusiskutau. Ir sakau, reikės išbandyti ir jo, ir paaugint barzdą visą mėnesį. Nežinau, pasižiūrėsim, kas čia gausias, kaip aš atrodysiu mėnesio gale, bet visą lapkritį nesiskausiu. O ką? Nu, įdomu, challenge'as toksai dar vienas, ar ne? Jis vyksta kas metus, aš kažkaip niekad nebandžiau jo. Taip pat sezono uždarymui dar vienas challenge'as bus man. Nu va, keliaujam vaiką atiduoti svetimiam žmonėm, aš man sakė taip nesakyt, nes pradės ašaros tikėt, bet, nu, širdį glosta bent jau tiek, kad šiandien tik valandą ir pusantros paliksim laiką, tai, o to labiau man iškart mytas, tai man tai šis prohtas laikas, nu, gal Akviliai biškį prašiau bus, bet vis tiek ta valanda, nu, kas čia yra, nespėsim sumirksėti ir viskas, jau vaiką važiuojam pasimt. Jo, biški toks nerimas yra, turbūt normalu, toks jauduliukas biški, nervukas toks lengvas, bet jau antra diena geriu vitaminus, labai tikiuosi, kad kažkokia tai ramybė suteiks man jie nuo nervų, nes blemba, nežinau, kaip ten reiksta vaiką atiduoti, bet aš manau, kad, ta prasme, jeigu tiesiog įleisim į grupę ir paleisim į tenais, jis pamatys ten tos žaislus nubėgs, tai viskas ok, greit išeinam ir viskas. Bet jeigu reikės auklėtojai perduoti ir, ta prasme, nu, mūsų neįleisi vidur panašiai, tai nežinau, kaip bus, nes nei pas mano mamą, nei pas Akvilės mamą neįna laikas. Vėl atprato nuo svetimų žmonių, tai su auklėtoje nepažįstama iš vis bus šakės. Ten riksmai, kliksmai bus atiduodant, bet visi, kas turi vaikus, perėjo tą, atėjo laikas jums perėti. Kaip nors. Kur čia vaikų stresas, belio koks iš tikro tam darželį buvo, tai nežinau, ką daryti, nes sakė, prarekė visą valandą, kol mūsų nebuvo. Auklytį nuo rankų nenulypo. Tai, nu, kur čia manysim ir toje pašnekėti, kad bent jau likusias 2 savaitės šios dienas galėtų žmona pabūti valandą su vaiku. Nu, kur nors kamputį atsisėdus ir panašiai, nes baisu, kad vaikas kokių baimių neįsivarytų. Nes stresas taip ir koks vaikui buvo. Šiltnamio sąlygom augintas dėl viso karantino, niekur paškai nesilankydavom. O dabar, bum, valandai palikom su nepažįstamu žmonėm. Nėra nei tėčio, nei mamos. Kaip pratės visą laiką su mumis būti, tai ai, na, šiknu, ta prasme. Žinau, kad bus sunku, bet kad taip sunku, tai neįsivaizduoju. Bandysim ir to išnekėti, kad
šią savaitę bent jau žmona pasidėtų, nes kitaip tai nežinau ką daryti, nežinau. Bijau, kad biški vaikas gali susižalo tą prasme, nes pusantrų metų sutiečia mama kasdieną, o dabar bum, dingo kažkur. O ir šiandien diena tokia, kad mytas ant myto, niekur nespėjau vaiką vežiot, tas mytus duotis, nes duoti visi tie mokymai, o blogiausia, kad kitą savaitę auklytė sakė, kad greičiausiai irgi tik po valandą vešim vaiką į darželį, tai reiškia, kad valandą pabūs darželį, vaikas grįš namo ir čia turės ir dirbti, ir būti su vaiku, nes Akvėlė, nu, žmona, dirbs jau. O jin, kol bandomasi, tikrai dirbs iš ofiso, tai padėk, dieve man, nežinau, kaip reikės ir vaiką prižiūrėti, ir dirbti vienu metu, ir mokytis, nes dabar visi mokslai prasidėjo. Nežinau, kaip vaikas greit adaptuosis, bet, sako, būna ir iki mėnesio, vat, kad tai va reikia, tai, žodžiu, nežinau, neįsivaizduoju, tos mėnesio, ir vaiką prižiūrėti, būti su vaiku ir dirbti, ir mokytis vienu metu. Nu, matysim, gal viskas gerai bus, gal viskas susidėlios, viskas bus paprasta. Šiandien toks išsunktas jaučiuosi, kad net alaus iš tikrųjų norėčiau nuėti nuspirkti. Akis skauda belenkai, vitaminus reikės penktadienį pasiimti iš darbo, kad galėčiau namuose gerti, nes žiauriai skauda akis. Viskas baigėsi mitai, dar valandą liko dirbti, tai pabandysiu kitus darbus apsidirbti, kurie liko, kurie susikaupė per visus šitos mitus. Oi, nemažai. Ja, spaudimas žiaurus iš tikrųjų dabar. Bet kaip nors ištemsiu. Viskas dėl gero tikslo. Darbo dienelė baigta, viskas ruošimės, važiuosim pas sesę vedarų valgyt. Aš nevalgysiu vedarų, bet ir žmona sakė, labai mėgsta vedarus. Taip? Mėgstu. Aš sakiau, pasimsiu kebabą kokią nors. Šiaip gavau pizzą pasimti, bet po to pagavau, kad labai ilgai reikės laukti pizzos. Kol pagamins, kol viską, tai sakau, kebabą pakeliu paimsim. Ir aš kebabą pavalgiau, šiandien visą dieną lyja, blin, ir dabar žiūriu lyja ir panašu, kad visą savaitgalis. Savaitgalį kapu būtų gerai nulėkti, bet nežinau, ką kur tokio oro ten veikti. Nu, trumpam gal nebūtų. Galbūt. Paleksiu žmoną pošės, gražuolė. A, jau pasipašė viskas, važiuosim? Gražuolė. Ką? Negau atsakymą. Ką klausim? Ar jau pasiruošęs, važiuojam? Pasiruošęs. Vėliau nebus. Blogiau irgi. Mažas? Arnai? Tu didelis. Važiuojam? Važiuojam? Ne? Nenori važiuot? Nu, tai tu būk namie. Mes važiuojam. Ilgai nebūsim. Biški, pavalgom trumpai. Nu, valandikė kokią pusantros gal ir namo, nes 5, vaikas visiškai be mėgų šiandien beveik. Nu, valandai gal tik mėgoja per visą dieną. Plius, aš dar noriu biškį čilo gauti, nes šiandien žiūrė sunkiai diena buvo. Panašu, kad visą savaitę tokia bus, visą laimę, kad tik 3 dienas šią savaitę. Pasibuvom pas seserį, kol man pradėjo alergija ryškėt, grįžom šiaip netaip namo, nes lyja tamsu, sunkiai matoma viskas, plius man akis ašaruoja nuo alergijos, nu, žodžiu. Paražiavom saugiai, viskas okei. Okay. Žmona modos, vaikas multikų žiūri, nu, o aš eisiu libi vlogo ir bandysiu išsimiegoti prieš šitojų, nes kaip ir sakiau, šį savaitę tai bus kaip pragaro virtuvė. Jo, vairau lipdyti ir žiūrėti.